jums turbūt teko matyti, kad stygas galima užgauti ne tik tai pirštais, bet ir brauktukų. Vieni vadina mediatorium, kiti pikai, kiti širdeliam, lietuviškai siūlo mums vadinti brauktuku. Ne, tai yra toks plasmasiukas, kurio galima užgauti stygas. Jisai sprendžia tą patį dalyką, kad styga užgaunama į šoną, jį atsimuša į skirsnį ir tada garsiau skamba. Dažniausiai brauktuką naudojama grojant elektrinėse gitarose, kadangi grojant elektrinė gitarą, jūs turbūt žinot, grupėse, jeigu yra grupė, tai yra groja kažkas solo su gitara, kažkas groja akordais, yra bosinė gitara, groja bosą. Ne, ir grojant solo su brauktuku yra gana patogu, nes nėra taip sunku. Jeigu aš norėčiau su brauktuku užgauti greit vieną stygą, tai jūs pasėdėję keletą minučių, pakankamai taip greit išgautų. Jeigu jūs norėtume išgauti greitai sugroti vieną stygą su pirštais, tai jums reikėtų pasėdėti ne vieną dieną ir ne vieną savaitę. Su brauktuku yra minusas tas, kad aš galiu groti vieną stygą, galiu dvi, galiu tris, keturias, penkias ar šešias, bet iš eilės. Ne? Man labai nepatogu šokinėti. Iš karto aš negaliu užgauti trijų stygų. Nors yra naudojama kartais technika, kada viena styga užgaunama su brauktuku, kita su pirštu. Bet tai yra pakankamai nepatogi. Ir todėl su brauktuku dažniausiai naudojam tiek grojant solo, tiek elektrinėse gitarose grojant riffais kažkokiais, kada stygos užgaunama iš eilės. Ne, pirštai turi privilegiją tą, kad aš galiu užgauti kas antrą stygą ir įvairiausias funkcijas. Bet grojant brauktuku yra gana patogu groti tiek solo, tiek groti akordo, paprastesnius kūrinius ir siūlau kaip ir visiems gitaristams tikrai išbandyti. Brauktukas siemasi labai paprastai dedamas prie nykščio, prispaudžiamas kitų pirštų, kad jis laikytųsi pakankamai stipriai, kada mes duosim, jis neiškristų iš rankų, ne, ir būtų statmenai stygom. Jūs galite reguliuoti daugiau, mažiau. Vėlgi, brauktukai yra ne tik tai įvairiausių spalvų, bet dažniausiai įvairiausių storių. Ir dažnai būna parašytas skaičiukas, tai ar milimetro storio, ar pusė 0,5, ar trečdalį milimetro. Paprastai, grojant akustinė gitara, akordais naudojami plonesni brauktukai, 0,7, 0,5, 0,4. O grojant kietesnę muziką, grojame, kad užgaunant jisai neusilenktų, o iš karto užgautų stygą, nes kaip matote jį užgaunant, jisai gali šiek tiek užsilenkti. Tada kietesni brauktukai. Bet čia kaip kam. Išbandykite tiek pagroti su minkštu, tiek su kietu ir pajausite, ar jums patinka groti su brauktuku, nepatinka ir koks labiau limpa. Tiek apie brauktukus. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvę knygą įsigyti arba individualias pamokas.